Sveiki, štai ekrane visai kitas žmogus, negu jūs esate įpratę matyti, visai ne Algis, o Liudas Dapkus, kurį turbūt prisimenate iš vieno kito mano susitikimo su Algiu, kurį kalbinau ir aš savo laidoms, ir Algis mane yra pasikvietęs pasikalbėti, bet šiandien viskas bus šiek tiek kitaip, nes besikalbėdami porą sykių apsitarę, pagalvoja vieną kitą temą, nusprendėme pabandyti tokį formatą, kuriame kalbėsimės ypač svarbiomis temomis, o tos temos yra susijusios su mūsų sielos sveikata, ir kitaip tariant, taip pat ir proto klystkeliais ir jo, kaip sakant, tokiais, sprendimais gerais arba blogais. Kad būtų viskas aiškiau, aš padarysiu trumpą įžangą apie tai, ką aš šiandien norėčiau pasakyti ir pristatysiu mūsų viešnę, kurios vis dar kol kas neskubu jums išduoti. Pirmosios laidos tema visgi yra tos istorijos arba mitai arba gandai, apkalbos, kurias mes pasakojame vieni kitiems nuo neatmenamų laikų ir kadaise tie mūsų mitai padėjo susitelkti ir išmušti neandertaliečius iš Iberijos pusiasalio ir apskritai žmogui homo sapiensui išvalyti visą planetą nuo viso kitko, kas jam trukdė. Ir istorijos, kurios lydimus kasdien, kurias mes matome aplink save, kurias pasakojame apie save, kurias gražiname, sakydami kitiems, kaip mes gyvename, rodome save, visgi kartais yra ne tos, kokias mes patys sau žinome ir pripažįstame. Ir tada atsiranda poreikis ateiti ir papasakoti tas tikrasias ir nelabai gražias istorijas žmogui, kuris išklausys, ką nors pasakys arba kartais net padės susirasti išeitį, kurią mes visi turbūt žinome. To žmonės anksčiau vadindavo visaip. Kerėtojais, šamanais, kunigais, dvasininkais, pastaraisiais laikais juos vadina psichologais arba sielos gydytojais. Tai šiandien su mumis atėjo pasikalbėti Rosita Kanepeckaitė, psichologė, karo akademijos ilgametė specialistė. Labą dieną, labas vakaras. Sveiki, Liudai. Ir aš, Rositai, turiu klausimą iš klasikos pradėti. Turbūt norėčiau nuo to, kad tai buvo geriausi laikai, tai buvo blogiausi laikai, tai buvo išminties amžius, tai buvo kvailybės amžius. Tai, Rosita, kokiegi tie laikai yra dabar? Aš sakyčiau, kad turbūt šiai dienai mes gyvenam geriausių laikų, kokiu galim gyventi, nes praeitį mes nežinom tiksliai, kai buvo, turim iš kažkokių tai rašytinių šaltinių informaciją, kad žmonės gyveno geriau, jautėsi geriau, bet lygiai taip pat mes pasakojam tam tikrus dalykus kartais ir sau, ir kitiems apie tai, kad kai buvom jauni, vaikystėj, niekas nerūpėjo, mažai streso ir panašiai, tada buvo tie laikai geresni. Bet pasižiūrėjus iš dabartinės perspektyvos, tai gyvenam pakankamai gerais laikais, o kad mes gyvenam to gyvenimo autostradoj, kur atsitinka netikėti įvykiai, tai tiesiog taip yra. Tik retai susimastom, nes mes individualiai kiekvienas labai norim to gyvenimo tokio be streso, galbūt laimės, bet kartu turim šiai dienai, lyginant su visais ankstesniais laikais, labai daug lūkesčių. Ir sau, ir kitiems, ir pasauliui apskritai, ir kartais tie lūkesčiai mūsų nesutampa su realybe, ir mes su tuo sunkiau tvarkomės. Tai turbūt dėl to ir atrodo, kad jau dabar tai kažkokie čia tie laikai, kai visi skuba, perdegė ir visi patiria milžinišką stresą ir panašiai. Tai aš manau, kad visais laikais žmonės turėjo tų juodų periodų ir baltų periodų, kurie trukdavo nuo dienų iki metų. Ir tik tai dabar pradėjo labiau atkreipti dėmesį, nes turi galimybių informacijos ir specialistų taip pat. O netrodo, kad visgi geri laikai baigėsi 19 metais. Man, pavyzdžiui, asmeniškai buvo nuostabus metai, daugybė šalių aplankyta, daugybė veiklų nuveikta ir knyga parašyta. Ir tada mums išjungė šviesą, uždarė ir kažką mums prišvirkštė po odą, pakeitė įpročius. Ir aš aplinkoje tikrai matau daugybę
keistokai besielgiančių žmonių, kurie patys to nesuvokia, yra galbūt agresyvesni, galbūt liudinesni. Ir aš pasigilinęs kažkiek į tas istorijas, apskritai žiūrėdamas, kas gyvyko anksčiau, ir žmonės, protingi istorikai, sako, kad kiekvienas toks didžiulis sukrėtimas, koks kad buvo šiuo atveju pandemija arba karantinai, jeigu jos mes smulkintumėm, visgi palieka milžiniškus pėdsakus žmogaus individo psichologijoje, taip pat ir visuomenės sąmonėje. Ar savo darbe tenka pajusti, kad vat, po 19 metų, vat, per 3 metus pasikeitė kas nors? Tikrai pasikeitė ir pradedant nuo COVID-o ir dabar prasidėjus karui, tai žmonės tikrai patys pradėjo reaguoti kitaip. Daugelis ilgą laiką buvo tokioj kovok arba bėk, kaip psichologai sako, būsenoj, kur nuolatiniai parengti, o kasgi dar bus ir kasgi dar bus. Ir jeigu taip sąžiningai, tai gali būti taip, kad į tuos 19 metus mes ir negrįšim ir dar gali laukti mūsų kažkokių kitų netikėtumų, apie kuriuos mes esam nepagalvoję lygiai taip, kaip 2018 metais nebuvom pagalvoję apie COVID-ą. Ir tas žmonių, kaip čia pasakius, ar čia nuovargis, ar toks pripažinimas realybės, kad tu labai daug ko negali kontroliuoti, įvyko praktiškai tokiu globaliu mastu. Tai man atrodo, kad tikrai daugelis žmonių šiai dienai tą savo gyvenimą ir skirsto iki 19 ir po, ir kaip keitėsi. Bet jeigu žiūrėtume iš tos psichinės sveikatos, tai tikrai įvyko ir gerų dalykų. Daug daugiau žmonių suprato, kad galima ją rūpintis tą psichinę sveikatą prevenciškai ir iš anksto, ne tik ten sveikai maitintis ir nuolat lankytis pas gydytojus, kas liečia kūną, ar ne? Tai iš tos pusės kaip ir galbūt geriau, bet kita problema, kad tikrai netgi pas specialistą, jeigu pas tą, kurį tu nori, sunku ir papulti, nes tikrai žmonės suvokia, kad poveikis tikrai yra ir kad yra ir pagalba. Tik tai, aišku, tas mastas dar nelabai pamatuotas, kiek čia tų žmonių atsigrėžė tiek į save, tiek į savo poreikius ir tas grėsmes, nors kita vertus, tai man atrodo, tų streso ir tų sunkių patyrimų kiekvieno žmogaus individualiai, ne tokių globalių kaip COVID-as ar kaip karas, tai yra kiekvienam nuolatos. Tai aš kaip suprantu, tapo pagaliau Lietuvoje madinga eiti pas psichologą, ar ne? Kaip ir sąlyginai taip. Aš anądien bendravau su irgi žmogum dirbančiu šitoj srity ir mes kažkaip tai kartu priėm išvados, kad nuo vienos švietuklės kraštinės prieita prie kitos, kad mūsų tėvai arba seneliai buvo tokio riboto emocinio intelekto, kad vyrams apskritai apie tai kalbėtis net ir su draugais buvo nepriimtina, reikėdavo tiesiog prisigerti, jeigu ten blogai, arba nusižudyti, reiškia. Bet moteris galbūt tarpusavį kažkaip išspręsdavo, bet dabar nueita į per gana trumpą laiką į visiškai priešingą pusę ir aš kaip suprantu, kiekvienas moksleivis, beveik kiekvienas moksleivis, ypač vyresnių klasių, vaikšto pas psichologą, kiekvienas turi psichologą ir tie psichologai sudarinė netgi planus metinius į priekį. Tai kas čia atsitikė yra, kad mes tokie jau? Tai, Liudai, čia yra toksai du dalykai. Tai moksleiviai, studentai, kurie mokyklo jau matė tą psichologą, galbūt draugai ėjo ir tam atėjo noras, kad ir aš einu pabandysiu, kaip čia bus, okei. Bet yra toksai vyriškos lyties atstovų, kurie neturi su kuo pasišnekėti atvirai, nei su draugais, nes tarp vyrų labai ta vyriška draugystė daugelį atvejų skiriasi, tarkim, nuo moteriškos, kur moteris vienos su kita, jos atviresnės, bet čia taip nuo labai senų laikų yra ir gali daug kuo pasidalinti, net jeigu tai nemalonu ar nejauku, bet gali dalintis. Ir tada išvengia to specialisto, ar ne? O su vyrais, vyresniais turiu omeny, ne moksleivius ir ne studentus,
Tai man atrodo, čia šiek tiek apleistas rytis, netgi nu, Lietuvos galbūt ir Europos, jinai neišvystyta, sakyčiau. Bet yra žmonės tokie, o ne kažkas neatsako už juos. Bet suprantat, tradicija tokia yra, bet jeigu pažiūrėkit, kiek vyrų žūsta gelbėdami ten kažkokius tai žmonės. Nu, tarkim, ten išgelbėjo mamą, ten išgelbėjo kažkokį vaiką ir taip toliau. Ir daugeliu atveju tie žmonės yra vyrai. Šiaip, jeigu taip statistiškai paėmus. Nu, profesijos tokios. Ir profesijos tokios, bet ir, nu, šiaip jie, nu, turi tą tokį, nu, gelbėtojo tą vaidmenį. O tas rūpinimasis savo tą psichologinę sveikata, nu, tai vyrai neverkia, tu čia negali rodyti, kad tu silpnas ir kad tu tikrai patiri taip pat traumų kaip ir moteris. Tai tas, aš sakyčiau, gal nu, nuo 30 ir aukštyn einantis amžius, tai man atrodo šitoj vietoj tai dar reiktų visiems kažkaip padirbėti, kad būtų galimybės nu, tiem vyram tiek turėti tą psichoterapiją ir kita vertus tos draugas ir tos, tarkim, kaip čia pasakyti, socializacijos priemonės ne visą laiką padeda tam, kam jos yra naudojamos, ar ne? Tai kaip turiu omeny alkoholį, rūkymą, kitas priklausomybės, tai čia yra jau pasiekmė iš to, kad tvarkantis su stresinėm situacijom nueinama į kitą pusę. Kaip suprantu, bandoma grįžti į bazinį lygį, ne? Vieni geria tam, kad pakiltų iš bazinio lygio ir išvestų, tarkim, būtų jiems linksmiau, o kiti yra jau žemiau, ne? Ir jie ten vartoja tam, kad grįžtų bent jau ten, kad būtų tas vadinamasis normalumas. Bet aš turiu klausimą, reiškia, iš akademijos, tai tengi vyrai dominuoja, ne, jauni Taip. Vyrai, kur tas testosteronas, tenai kovos dvasia ir visi kiti reikalai. Ir ką ten tada psichologas daro, reiškia, su jais, arba kokiegi poreikiai, ar tie poreikiai pradeda skirtis, tarkim, karui prasidėjus, jie pasikeitė kažkiek? Tai vien galim pradėti nuo to, kad iš visuomenės perspektyvos yra lūkestis, kad kariūnas atėjo iš mamos, užsidėjo kareiviškus batus, ir jau jisai yra, nu, drasus, atsparus psichologiškai, nieko nebijo, jeigu bijo, tai daro bijodamas ir panašiai. Bet realybėj tai taip nėra. Reikia pakankamai daug patirčių, kad tu suvoktum, kad tu su ta baime gali gyventi ir tvarkytis ir funkcionuoti toj srity, kurioj tu dirbi. Ne? Tai man atrodo, čia ir yra tas psichologo vaidmuo labai svarbus, kad jisai nepasakys, kad užsidėjus tau kareiviškus batus, jau čia tu toks ir būsi, koks nori ir ko iš tavęs tikisi visuomenė. Tai tas ateina ir jų tos savybės tikrai sustiprėja per tuos 4 metus, kai pas mus mokosi. Ir aš manau, kad netgi pakanka kartais ir kas 9 mėnesius atlieka privalomą tarnybą. Tai nes einama visai per kitus dalykus ir per kitą ugdymą, kartais net nepagalvojant, ką tai duoda žmogui ir kiek ten tame yra psichologijos, o jos ten tikrai yra. O galima palyginti konkrečiau, na, standartinį, tipišką pas jūs atėjusį abiturientą ir baigusi, reiškia, jau karininką jauną, na, jo bruožai, fiziologiniai ir psichologiniai, kaip skiriasi, vat, nu, turbūt jūs lyginat tos duomenys. Tai aš konkrečiai dariau tyrimą su psichologiniu atsparumu susijusi